Norvegijoje pastaruoju metu sulaikoma vis daugiau Rusijos šnipų. Tikėtina, kad šalies kontržvalgybai duota komanda pagaliau pradėti valdyti situaciją šioje srityje. Nebejotinai prie to prisidėjo diversija Nord Stream dujotikiuose. Spalio 25 dieną Norvegijos saugumo policija PST suėmė Brazilijos pilietį Jose Asis Giemarija, dirbantį kviestiniu lektoriumi Arkties universitete Tromso mieste Norvegijos šiaurėje. Čia jis trinėjo hibridinės grėsmes ir kitus klausimus susijusius su Arkties regiono saugumu. Norvegijos policijos nuomonė šis asmuo iš tikro yra Rusijos nelegalas, kuriam buvo sukurta netikra Brazilijos piliečio tapatybė. Jis iš tikro po dėstytojo priedangą rinko informaciją neįvardėjama į Rusijos žvalgybos institucijai. Kol kas šiam asmeniui gresia deportacija iš Norvegijos. Tikėtina, kad taip įvyks dėl to, kad buvo renkama jautri informacija, tačiau